Ne, nežiūrėk! Bum, či, bum, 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 či, bum, bum, či, bum. Sveiki, atvykę į Tulžino video. Sveiki, sugrįžę į video su Laura. Pagaliau! Tokių seniai nematėme. Ir Laura, ką šiandien darysim? Aš šiandien visą dieną nesklausinėjai, ką mes šiandien darysim. Ir aš nežinau, ir aš net biškį piktą. Truputį. Kodėl? Nes nežinau, ką darysim. Ir jis... Jis vizelinė, sako. Jo, dabar... Bet žinau, turi vieną užuominą, žinau. Šiandien vos atėjau ryte, jisai pasakė, Laura, koks yra tuo mėgstamiausias animacinis herojus. Šiandien mes iš atminties piešime animacinius veikėjus. Galėjau nuspėti, aišku. Bet tai čia tu paflexint nori ir viskas. Kas? Tu. Ne, iš atminties. Tu žinai, kad tu geriau pieši negu aš. Iš atminties. Aš tiesiog net nežinosiu, ką jis pasakys. Gerai, taigi pradėkim. Pirmas veikėjas yra Pikachu. Reiškia geltona spalva. Aš nežinau, kaip jis atrodo. Man kažkoks ganasi miksas tarp papūgos ir katino. Bet tu žinai, kaip jis atrodo. Bet kai reikia piešti... Taip. Labas, stop. Žiūrėk, mes tą patį nupišim. Ar žiūrėtumai Pokemonus, Laura? Ne, a geltonas nėra. Nes Andrius pavogė, čia kreidinis, tai Rolas nemato šito. Čia viskas, ką aš galiu atgaminti. Aš nežinau, kaip kojas atrodo. Ko nežinai, to ar nereikia. Žinot, kas yra truputį ironiška, kad aš praeitą savaitę sužinau, kad aš turiu tokią ligą. Nežinau, čia aš pati savo diagnozavau. Bet esmė tame, kad tu tipo net pažįsti. Aš, pavyzdžiui, žinau, kaip Andrius atrodo, kai jį žiūriu, aš jį atpažinčiau gatvėj. Bet aš, pavyzdžiui, man reiktų kažkam apibūdinti, tai aš atsiminčiau, kaip plaukai atrodo, bet bruožų visiškai negaliu atsiminti, tai man čia su šitais. Nežiūrėk. Rankytės. Jeigu nežinot, kaip piešti akis, nupiešti kitus kiukus. Make-up. Čia make-up'ui skirti. 3, 2, 1. Kadangi per kamerą nesimato tavo, tai aš laimėjau. Oh, no. Ejo, Richard. Sergei. Buongiorno. Eik, eik, eik. Andriu, ką čia? O, či, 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 interes. O neturėt per laiką nupiešti? Taip, turėjom, koks tau panašus. Aaaa. Pūdins tavo Pikachu. Ai, burna didesnė. Čia yra baisinė sąžininga, nes Andrius atrinko tos žmonės, padariukus, kurias reikės piešti. Aš tiesiog paglausiu, kokie mėgstamiausia ir čia mano mėgstamiausia. Tone. Galiu pasakyti, kad... O, ačiū tam. Tavo mėgstamiausia. Bet aš nemoku piešt. Kaip mane erzinu. O tai žinau, o ko tu Gedimino nesikvietė į šitą video? Nes jis tau parodytų, kaip reikia piešt. Aš jau nematys šimtą metai. Čia kažkieno nautai. Nežinau, ką darau, kaip reikia. O kaip jis ten, iš kur jo rankas man yra, iš užpakalio? Ana, tau geresnis. Kaip ir mano. Pas mane toks low budget, rusiškas. Pas mane stiliu, kažkui dar žiūrėsim. Da! Orkidėja! Čia neruda net! Sugadinau piešimą. Kaip tu gražiai! Jo! O Lauras atrodo kaip tas kepiriukas... Kur nupieštas! Jo! O, žiūrėkai, net iškeltą ranką, tik subūdžiu. Ai, va blakstienas pamiršau. Su krabo pačiu. Ai, kaip tas blakstienas? Ir būtų netoks laubačiu. Nekstą! O trečias yra Samsung telefonas. Samsung telefonas? Jūs žinojat, kad dabar Tele 2 salone, jeigu perki vieną iš trijų modelių Samsungo telefoną, gauni dovanų, ne kokį tenai dėkliuką ar stikliuką. Ar dangtuką. O visus metus gauni nemokamus pokalbius ir nemokamus SMS. Tai ką šiandien daryt? Perki telefoną Tele 2 salone ir dovanų gauni visiem metam nemokamus skambučius ir nemokamus žinutės. Mėlynas. Pats greičiaus pasaulyje, ežiukas. Sonic. Kaip nekeista, atsimenu, kaip atrodo. Ar pavyks pavaizduoti, tai ką atsimenu, nežinau. Laura, gi ne Čipolinas, o Sonikas. Nemokai. Parodė, kaip nupiš. O galima per video biškį pagalbos gauti iš telefono, pavyzdžiui? Ne. Jie man rodo nuotraukas. Mano... Va... Kodėl tu rodai nuotrauką, Sonika? Aš ar taip, va, ką nupiešiau. Mano vėl bus low budget. Čia buvo laisvė kūrybai, fantazijai ir iš tikrųjų šis ežiukas norėjo būti kalėdų parke. Net nenoriu pažiūrėti. Gerai, nu, Laura, ar pasiruošus, kaip nupiešiai? O, nu ir tavo toks kažkas. Ai, ausis pamiršau!
Oh, no. Ir Laura irgi. Bet pas tave dideli batai kietai. Tu toks nedraugiškas esi. Kas yra? A, pakir. Kas? Ir vėl geltonas. Homer Simpson. Bartas Simpson. I like Bart. O kaip Barto nosis įdomu? Na, čia aš pišėlau. Pas mane mažo biudžeto Bartas. Pas tave visi mažo biudžeto. Jo, pas mane yra visi mažo biudžeto, o Laura ant visų pasidavė. Užtat atsimenu, kokias pavas Maikė ir šuo. O jau jis turi kažką? Bet įsivaizduoji, atrodo, kad žinai, kaip atrodo, o kai reikia nupiešti, tai jau nežinai. Tai man čia kiekvienas žmogus pasaulyje. O galiu galūrį tiesiog nupiešti. O koks Andriu yra tam ekstimiausias Simpsono herojus? Mano Barto žmona. Kiek laiko liko? Ai, čia pavyzdžiui šitas. 3 sekundės liko. Nebemeluo. Baig, liaukite, susakit. Ne, niekaip prieš save nusažinimą. Kam tu jam lūpas padažiai? Tu sakai kažkoks moteris. Ar Bartas moteris? Lyza. Barto žmona gal pas tave? Nežinau, dabar sunku pasakyti, kuris laimė. Jeigu mažas biudžetas. Pas tave akis labiau panašias, nu, bet pas jie irgi valios, bet nu, pas jie nosis bent jau kažkiek. Pas jie ausis dar yra. Bet pas jį Barto žmona labiau. Pas jį Barto žmona. Parašykit komentaruose, kas Bartą geriau, nupiešė geriau, parašykit. Bet atkreipkit dėmesį, parašykit šiaip Andriaus geriau, bet Laura ausis nupiešė. Ne, iš tikrųjų, tegul, vat ką parašykit iš tikrųjų, tai kuris vat geriau Bartą nupiešė. Nes abudu atpažintumėt, kad čia Bartas, bet o kuris geriau? Nu, aš pas tave atpažinčiau. Bet neinfluencinsim jūsų, tiesiog savo nuomonę, kuris geriau nupiešė Bartą. Dabar paskutinis, pats finalinis. Čia tas, kur kontroliniui plėši gražiai. Rekomenduoju ir jums piešti herojus iš atminties, užtaginti Lauritą ir Pildik. Ir mes išrinksime gražiausią. Jau laikas prasidėjo. Pas mane bus toks mažo biudžeto Mickey Mouse. Labai blogai. Ne, nežiūrėk! Palauk, minutė 50, aš neku. Ne. Atsimeniu, kaip atrodo jo batai, bet ne batilps. Tai jau ką, pusė ant dėžutės bato, bet aš prius... Jisai neturi Maikė. Neturi, ir tik šortus raudonus. Jo, fana. Aš Maikės tai neatsimeniu, kad neturi. Aš atsimeniu, kad šortai raudoni, bet netyčia nusparinau Maikės. Tik į tam rodė akis didelės, jinai brūkšmas mums tai. Nes aš paskui ištušavau, čia buvo peliukas Mikis, kai išgėrė nuodų. O dabar mes su jumis atsisveikinam, pasimatysime jau kitą savaitę. Ta pačia valanda, tam pačiam kanale. Kalit nuvės. Tu nesveika?